Parodysiu, kaip pasigaminti matcha latte namie, kad nereikėtų mokėti 5 eurų kitur. Pradedam nuo matchos. Tai naudojam klasikinę Daily Spoon matchą iš Japonijos. Ir tada parodau 2 variantus. Tai yra šilta ir šalta. Pradedam nuo šiltos. Šiaip iš tikrųjų persijoti matchą reikia tik ceremoninę, bet kartais siūlau ir klasikinę, vien dėl to, kad būtų kokybiškiau, neliktų tokių gumulėlių. Viena pagrindinių klaidų, ką mes mato matchos gaminime, yra dėti per daug matchos. Deda tiek, kiek kavos. Tai užtenka net iš tikrųjų šiek tiek mažiau, tokio ir nepilno šaukštelio. Gerai, čiūčiu daugiau. Va, tobulas matchos šaukštelis. Ir tada jį lengvai persijoju. Tuomet dedu karštą vandenį, bet svarbiausia, kad jis nebūtų verdantis. Ta tokia taisyklė yra, kad jis būtų iki 80 laipsnių, kad matcha neprarastų savo savybių, neapkarstų. Tai realiai yra užkičia virdulį ir tada, kai jisai jau užgaruoja, paliekam dar kelias minutės. Tada kokia yra proporcija su pienu ir vandeniu. Tai čia yra 50 ml vandens. Aš iškart pilu. Ir jūs galit iš tikrųjų labai naviguoti pagal save. Ta tokia proporcija yra skaitoma, kad 50 ml vandens ir tada 150 ml pieno. Bet tarkim, jeigu jūs norit mažiau to pieno panašiai, visiškai darykit pagal save. Pienas. Dažniausias klausimas, kokį dėti. Kokį jūs norit, visiškai pagal jūsų skonį. Geriausiai, žinoma, susiplaka paprastas karvės pienas, bet ne visiems tikrai patinka su matcha. Dažniausiai, ką mes girdim, kas yra širdžių numylėtinis, tai yra kokosų pienas, nes jis tiesiog turi tą tokį riešuto šiek tiek skonį, kuris su matcha labai skaniai tinka. Aš dabar, kad gaučiau šiek tiek geresnę putą, tiesiog naudoju pieną karvės be laktozės. Aš čia pieno nešildžiau, bet iš tikrųjų galima pašildyti, jeigu jums tik skaniau ir jisai dar geriau dėl to susiplaks. Tai čia būtų šilta matcha. Labai gerai. Šalta. Pradedam nuo leduko. Pienas. Palieku iš tikrųjų labai nedaug vietos, nes padarysim stipresnę matchą. Tai logika ta pati. Dabar nebesijosiu, nes kaip ir aišku, nepilnas šaukštelis. Kadangi su šalta latte naudojam daug ledo, 50 ml vandens, kas yra, ar ne, labai nedaug, tikrai per akis užtenka. Ir gražusis momentas. Dvi tobulos matchos namie. Ir kodėl mums tai patinka matcha? Tai pagrindinis dalykas yra, kad nėra tų energijos skirtimų. Mes, kai išgeriam kavos, ta energija greitai šauna į viršų, bet tada labai greitai šauna ir į apačią. Tai realiai mes turim tos energijos gal 1-2 valandom ir po to jaučiamės net dar labiau pavargę. Tai kadangi matcha L-tianino ir šiaip mažiau pačio kofeino, ta energija pasiskirsto tolygiau. Tai mes jos turim taip tolygiai net kokiom 5-6 valandom. Ir jinai tada ir greičiau ir išeina iš pačio organizmo. Pavyzdžiui, iš kavos kofeinas, nors po to ir nebeveikia, jam užtrunka, kad ir 10 valandų kartais pasišalinti iš organizmo, tai tas popietinis puodelis gali ir sujaukti mums miego kokybę, ko mes išvengiam su matcha. Ir po to pats maistingumas. Matcha yra apie 140 kartų daugiau antioksidantų nei kavoje. Tai toks puikus kasdienis ritualas gauti daugiau tų antioksidantų savo mityboje. Ir čia dar yra ir mineralų, kurios myli mūsų odą. Tai toksai ir energija, ir maistingumas, ir po to geras miegas, ir susikaupimas vienoje stiklinėje.